Treneri, pusfinalyje pralaimėta Knašiaus mokyklos komandai. Kokie būtų jūsų komentarai apie šias rungtynes? Todėl turbūt šiek tiek jaudulys. Šiek tiek jaudulys iš mūsų atėmė, ką mes galim sužaisti, kurie žaidėjai gali sužaisti. Nesužaidė, perdegė, sakykim taip. Kovojimas buvo, polime daug kamuolių pasiemėm, sakykim, jų pilnai neišnaudojom. Ką buvom susitarę, šiek tiek nesigavo. Kažkur, sakykim, nugalėjo šiek tiek tą baimę. Negalėjom, kai jau nebegalėjom apsiginti, tada jau prasidėjo biškutį ir pas juos komandoje vidinis, tai kai pagalbų nebebuvo, o jeigu viens ir viens ant vieną labai prastai, labai lengvai prasiviržinėjo. Sakykim, vėl, mums kiša koja jaudulys. Priešininkų 24-asis numeris šiandien atliko 9 blokus, 8 berods. Kiek tai buvo faktorius jūsų žaidimui po krepšiu? Tai didžiulis faktorius, jisai stojo po krepšiu, mes veržiamės, ištiesta ranką metam, tai nori, nenori, gausim mes bloką. Visų pirma, mes ir žaisdami reguliariam sezone pirmas jungtynės, mes gavom nuo jo 9, man atrodo, stogus vadinamus. Tai šiandien lygiai tas pats nepasimokėm. Nepasimokėm vėl, lendam atvirų kūnų, nepridengiam alkūnę, nepridengiam, neištiesiam iš šono biškutį ranką, tokį biškutį puskablį, metam tiesiai, nu tai nėra ko norėti, nu tai jis ir laukia to,